kaip? Pažįstame tyvuliuojančio vandens garsą ir tą, kaip čeža sniegas mums po kojomis, kai jo žengiame. Žinome milijonus garsų. Šiandien juos perteikti kine galima be jokio vargo. Daug sunkiau tai buvo anksčiau, kai technologijos dar nebuvo tiek pažengusios. Tad kaip anksčiau būdavo užgarsinamas kino filmas? Pasakoja muziejininkas, kino garso režisierius Vidmantas Kazlauskas. Na visų pirma, kamera. Šitai yra triukšminga kamera ir su ją švaraus garso neįrašysi. Visi beveik vaidybiniai Lietuvos kino studijos filmai buvo nufilmuoti su tokia triukšminga kamera. Todėl viską, ką nufilmuodavo, jeigu norėdavo švaraus garso, reikėdavo pergarsinti visą filmą. Tai aktoriai garsindavo tekstus, o triukšmadariai, tie triukšmautojai, netgi gali būti ne tie patys aktoriai, kažkokie tai muzikantai ir kas nors, kurie jaučia ritmą, garsindavo tuos triukšmus, žingsnius, visokius tenai numetimus, apsikabinimus, įpilimus, viskas, kas sinchroniškai su vaizdu, buvo įgarsinama. Dabar tai, aišku, yra skaitmeninės kameros arba video kameros, kurios iš karto ir garsą, ir vaizdą įrašo. Šitą kamerą garso neįrašo. Mes rašydavom į va tokį aparatą, kuris vadinasi magnetofonas ten. Jisai buvo labai brangus, kainavo tiek pat, tiek mašina Volga. Jų buvo kokį Lietuvoje, gal kokia 10 buvo. Nu ir vienas buvo priskirtas man ir aš visą savo kūrybinį gyvenimą dirbau su tokiu magnetofonu. Kaip prasidėjo šis jūsų kūrybinis kelias? Baigiau mokyklą aukso medaliu ir galvojau stoti fiziką. Bet netyčia koridorium praeidamas pamačiau skelbimą, kad reikalingi ten garso operatoriai ir kad į Leningradą yra galimybė ten važiuoti studijuoti. Kadangi aš baigęs smuiką 7 klases, klausa lyg ir yra, o kiną beprotiškai myliu iki šiol. Nu tai, sakau, tėveliai, tik nesakykit mamai, važiuojam ne į Vilnių, o į Leningradą. Nu, tai pakliuvau į Leningradą, baigiau institutą. Iš vis ta specialybė mane labai yra sužavėjusi ir aš visą gyvenimą džiaugiuosiu, kad pasirinkau tą specialybę. Kas šioje specialybėje yra sunkiausia? Sunkiausia sukurti charakterinius garsus, tokius, kur reikia ne tik tai, kad tiksliai pataikyti, bet dar ir pagauti to žmogaus charakterį triukšmu. Netgi buvo režisierių, kaip pavyzdžiui, Valdas Navasaitis, kuris specialiai darė filmą dėl garso. Jisai, garsas buvo pagrindinis dalykas, visokie ten jaustukai, šnirkštimai, ėjimai. O jau ten visa kita, jau ten nesvarbu, kad ten kadre kas nors daugiau vyksta, bet jisai išryškindavo kažkokį tai vieną garsą. Taigi kaip užgarsinamas kino filmas? Šitam įgarsinime įdomiausia yra surasti garso atitikmenį, nes vis tiek nesineši nei ten durų galingų, nei užraktų. Tai tie profesionalūs garsintojai, jie specialiai vaikšto ir ieško, kas gali pakeisti tikrą garsą. Pavyzdžiui, balandžio garsas. Jeigu tenai jungia šviesą, tai jungtuką laikai rankose. Jeigu batus reikia, pavyzdžiui, ten žingsniuoja, tai per betoną. Ir klavimą su skuduru paprastai darom. Sėmimas vandens iš valties. Sniegas, tai... Paslydimas. O kokį garsą įrašyti yra sudėtingiausia? Tylos garsai. To laikmečio tylos garsai.
Tai yra, nu, kvapas. Šiaip tai jeigu filme leisi tik tai vaizdą be jokio garso, tai ilgai neištversi, yra jau nemalonus pojūtis. Turi kažkokį garsą, vis tiek turi girdėti. Tai va tas taip vadinamas dvelksmas yra, man tai yra didžiausias turtas, kai yra kažkas tai yra, nors nieko nėra. Tai va tas kažkas yra, o nieko nėra, yra sudėtingiausiai rašyti. Pavyzdžiui, labai geras yra kalnų fonas toksai. Kažkur tai liktai kažkas tai gaudžia, ne jokio paukštelio, nieko, tyla, bet toks kaip tvirojimas, kabo kažkoks tai garsų. Tai va,